smėlį virsta kalnai, kai gravitacijos gniaužtai nustoja slėgti krūtinę. Mes apie žemę pamirštam, Saturnas mūsų tėvynė, pakeista kursą prakeikia visų. Matot, jebra, ne, pasaulė, numeriukas yra. Ką aš prie jas dariau? Hebra, labai puikus būdas yra prieit prie moters, išsitraukt nuotraukas savo, sakyt. Žiūrėk, vakar su drauge kalbėjom, ar aš panašus į šitą bičą. Kaip manai, aš panašus ar nepanašus į šitą bičą? Ir nesako, nu nežinau, gal panašus ar ne, o kaip manai į šitą panašus? Nepanašus. O į šitą kaip manai? Traukiu, o, į šitą. Panašus Esmė, supranti, jinai pamato tavo nuotraukas, geriausia prisidėti tokias, kur kažkokius tavo nuotykį, kažkokia yra emocija, atrit tokius linksmus, šypsenam, žinai, va čia žiūrėk mažas toks, ane, išputusiais žandai, toks bičiukas. Tai iškart, jei tokia šypsena sukelia, ją palaiduoja. Pavyzdžiui, šita man puikiai kuria vertę šalia esanti moteris manęs. O turi būti graži. Randi, kad tu toks nesi vienišius, ne vienas, kad tau, žinai, vat, gyvenime sunku, neturi moterų, žinai, va, šalia moteris, o matom. Šalia jo, gera moteris. Vadinasi, sprendi, kažkuo jis geras. Kitas, tarkim, dalykas yra, va, čia irgi, va, toks, va, tu bičiukas, va, čia įkalęs. Būtės čia patėvi, žodžiu, tu paėmi jai iš tų nuotraukų pasakai, va, čia savo kažkokie atsitikimai, kelionės, va, ką tu mėgsti daryti tose nuotraukose turi būti. Aš, pavyzdžiui, mėgstu plaukut, karjerę maudytis, tai, va, pas mane karjeras, kuliau, va, čia plaukiu, šoku, maudos, kas čia dar, šašlykus mėgstu kept, va, įsidedi, va, koks yra tavo gyvenimas. Ir tu labai gali diskutuoti paskutį iš tų nuotraukų apie savo gyvenimą ir tau vystusi pokalbis nerealiai gerai. Čia kažkokia kelionė, va, tarkim, su lėktuvu kažkur skridai, ar kažkur dirbai, kažkokie nuotykiai, atsitikimai, tavo istorijos įdomios, juokingus. Įsidedi? Turi ir numeris yra. Ir ne bet koks numeris. O toks numeris, kad parašysi ir varysi tam susitikti. Davai, kebra, sėkmės.